kaip išėję, taigi dauguma vyrų išėję, nu ko, ginti Lietuvos, iš Lietuvos išvyti priešo. Dėl to išėję, taigi stambiausi tokie, kaip sakant, ūkininkai ir visokie kitokie. Yeah. Iki to tyrinėjimo, iki to rašymo, aš sakau, buvau viduje įsitikinęs, kad matyti žmonėms reikėjo žemės, žemė buvo brangiausias dalykas ir motivacija matyti buvo tokia, nes kalbėti ta valstybė susikūrus Vilniui paskelta nepriklausomybė, čia sužino už pusmečio tik tai, žinot, nes telefoną, kažkas kažką, tai, bet žmonės buvo ištroškę tos lietuviškos tikros valdžios ir ta žinia yra tokia, kad gerai integracija į tą pasaulį, į Europą, bet vis tiek turim išlikti vat, savo žemėje, nes to žemės mes iš nieko neatėm. Jis numažens buvo pradėjęs, mokslų nebaigęs, nieko, jokių tenai klasė, antro gali pasirašyti, skaityti mokėdavo. Nu ir pradėjęs kalvą dirbti. Buvo labai nagingas, pradėjo kalvą dirbti, sakydavo, kad dirbdavo žydam plūgus, tenai važius, tenai vėl visko dirbdavo. Pradėjo nuo to, paskiau jis jau kaip grįžo iš savanorių ir pradėjo statytis savo to pramonę. Malūno, lentpjūvė, vejiklai. Ką nors nukaldavo, būdavo štamps, visur jau būdavo įmuš savo pavardę. Daugiausiai ant metalą tai vien tik raidės būdavo. A jeigu ant medžio dar būtų, būdavo tokie, nu, įdegin į viso pavardę. Nu, tai pasistatė malūno lentpjūvį ir metalą įklaidą, metalo liedą. Va, bet matot, kiek nuo kokių 28-29 metų gal pradėjo jį taip jau viskas veikti gerai, kaip sako, ne tiek daug metų teko, kol išėjo karas. Aktyviausiai savanoriai jau pirmos okupacijos metu šauliais jie buvo, mokytojais, jie jau buvo ištremti. Ir nemaža dalis, aš dabar skaičius neatsimenu, bet su pirmuoju trėmimu išėjo. Nes archyvose teko aptikti sąrašus jau 40, jau pačios pradžios užėjimo bolševikų, kai jie sudarinėjo sąrašus savanorių, kur jie gyveno. Tai reiškia, jie jau jautė, kad jie yra potencialus, yra priešai. Vat jau 40 metų sąrašai sudaryti. Tai va, dalis stebuklingai išvengė. Kaip išvengė? Dėl to, kad prasidėjus karui, karas šiek tiek užsitėsė, jau savanoriai buvo 50-mečiai. Jau jie pasidarė liktai nelabai jau tokie pavojingi sovietiniams. Bet pačioj pradžioj, tai iš tikrųjų jie buvo sąrašuose ir išvežimui. Bijau pasakyti procentaliai kiek, bet nemažai išvežta. O išvengė dėl to, kad gyveno tyliai, galbūt keitė gyvenamas vietas. Žinau, daug savanorių paliko savo tas vietas, paliko žemės ir išvažiavo, nes žinojo tą likimą savo, jautė. Kažkaip jam atikalėjimo neėmė. Jis buvo nepaprastai geras žmogus. Į tenai tokie va, kaimynai buvo, nu ir taip pat, nu maža žemė tenai iš visą, kaip sakydavo, seniau gritelnikai. Tie daugiau dirbdavo, reikdavo malūnį, reikdavo lentpjūvį žmonių, reikdavo, dirbdavo. Nu jis būdavo geras jam, nu nieks, kaip sako, neskundė, neprašė, į kalėjimų neėmė. Yra tokios, kai paėmė į kalėjimų, bet į Sibiro. Į Sibiro buvo, aš buvau namos, tada tai aš pabėgo jau po tą visą parskaitę, reiškia buožės, pramonyką, palaikat, nu, seniau vandindavo ne partizanai, bandyts, palaikat bandyts, būsit išvežti. Tėtė nebuvo, kadangi ten mat jau buvo jo su vietų tvark,
priklausė to pramonę Panevėžė aerouostui, kariniam daliniui. Jis buvo išvažiavęs reikalų ir todien negrįžo. Tenai reikdavo atsiskaityti, jiems davo pinigus, tenai jiem reikdavo atsiskaityti, nuvežti, kvits rašydavo, visko. Nu, ir negrįžo tėtė, o aš kaip trėmė, aš pabėgo, aš buvau namuos, iš paskas manęs nesekioja, bet aš bėgo, tai pabėgo, toliaus tenai par tik skrums, pagal tik įgriau, pas tatulą. Tatulą, sūnai buvo Ankara, buvo tenai nubėgo. Nu ir mes ką? Kaip tai buvo, kad mes žinojom, kad matai, to šalono netip, kad jį šiandien išvežė, kelis dienas Panevėžyje buvo, kaip sakant, ant stotės vietinai, dvi, tris dienas. Mes su tėt norėjom prisistatyti, nuvažiavom ryto, o nakt šalonas išvežė ir taip ir atlikom. 57 metais mūsų grįžą iš Sibirą grįžą, mamas ir brolis ir dėduktės, 3-4. Ir tada jo tas malūnas, Lentpjūvė Gatars buvo nuvarytas, žinot, specialistas. Jo matai, kolakį jo priklausė. Tai kolakė pirmininkas toksai tėtė, ten priprašė, kad atstatyk jų atgrįžo. Tai sugrįžo, atstatė, ai, garą, kad čia yra nuotrau, garą katelis. Garą katelis buvo jau nurašytas, na, jis jau jam buvo nurašytas, buvo pastatytas traktoris, vikšrinis sukdavo. Nu, tai kad jau grįžtų tėtė atstatyti, jis sugrįžė atstatę per metus, per kiek tai daugiau ir pradėjo įpjauti ir malti ir tik tas lygiklas jau nebepaleido, tas pirmininkas. Nu, tik keli, nu, 57, tai va 66 mylė, 68 metus jis. Savam malūnijų vėl grįžęs padirba, va. Paskiau mirė žmogus.